Sveiki, šiandien atvykome į Uteną ir nieko nelaukdami, kipkime į darbus. Kaip ši media diena, ar daug kankina jų žurnalistai? Kol kas labiausiai tu kankini. Tarkim, už 20 metų ateina jūsų anukas ir paprašo papasakoti apie linksmiausias pergalės, apie liūdniausius pralaimėjimus, geriausius karjeros įvykius, apskritai apie savo krepšininko karjerą, ką jam papasakotų? Kai jis 18 jam, tada galėsiu visas linksmybės papasakoti tokiu. Iki tol pasakosiu, kad buvo labai sunkus darbas ir labai daug reik dirbti ir įdėti darbo, bet 18 gimtadienio proga visas atversiu istorijas jam. Labą dieną, ponaitė Aistė. Kaip jums šiandien sekasi Media Day? Kaip jums sekasi kalbinti krepšininkus? Puiku, jūs labai puiki diena, jūs labai puikus pašnekovas, tikrai pralinksminat mano dieną. Tell me your story, how you became successful, you know, from my age till now, you know, what was the biggest thing to become here where you are now? You know, like a lot of hard work. I met some fortunate people to help get me on the right path, man. So coming from where I come from, Chicago, the Inglewood is a rough area. You know, I just fell in love with basketball. I locked in on it, you know, took care of my schoolwork, and then, you know, I met some good people to put me on the right path, man. And I just was able to go to college and play for 4 years, man, get a scholarship for that, be the first one in my family to go to college and graduate. So that was great, other than basketball. So, but able to continue to, like, you know, play professionally now overseas and travel the world is great. And I usually have my family with me, so everywhere I go, they go. So they travel the world. My kids, they're young, they don't even know what they're doing right now, but when they get older, they really look back and enjoy that. How are you? I'm good, and you? I'm good too. What's the first, you know, your minds when you came to the Juventus, you know, in the airport, who met you, you know? Yeah, the GM met me. I was pretty hungry, so I got some McDonald's. I don't really eat McDonald's in the States, but McDonald's over in Europe is pretty good, so I got some fries and some nuggets, and I was ready to go. But I was a little sleepy though, but I was good. I scrolled your Instagram, and you know, I mentioned that you're a very stylish player, you know, you got the dripness in you. Even now you're with Jordans, you pay attention for it, right? Oh yeah, I love Jordan. You know, Jordan was my favorite player. Gotta stay swaggy, gotta stay fresh. They say look good, play good, so that's for me. Okay. Does it help, really? Oh yeah, for sure, for sure. I just gotta find another barber now so I can feel much better, so. Kada jūs pradėjo vadinti snaiperiu, maždaug nuo kokio amžiaus? Geras klausimas, nelabai pamenu, bet turbūt kokių gal 17, 18, kažkas tokio. Pradžioje tikrai nebuvo toksai, savo mokykloje žaisdavau, tarpsime sporto mokykloje žaisdavau pradžioje ir ketvirtų numerių, ir trečių, tai ir metimo technika buvo nelabai gera pačioje pradžioje, kai pradėjau žaisti, tai snaiperį pradėjau vadinti turbūt, kai buvo 17, 18, dar ir aišku vėliau. Bet visą laiką dirbate ties metimu, taip? Jo, man metimą reikėjo netgi keisti ir su tėčiu laukia esam keitę ir metėdavo vieną ranką, kol atsirado technika ir tikrai vaikystė reikėjo kai ką padirbėti ten kai ko. Žinau, kad jūsų tėtis kolekcionuoja marškinėlius, ar pats dažnai parūpinate jam? Pasitaiko, jo, aišku, vis laik nori mano, bet aš pats, kadangi savo kolekcionuoju, tai kartais nelieka, tai būna ir pykčių, bet taip, kartais tenka paprašyti. Kai ko pats pasiprašo, man reikia perduoti, nes man perduoda, nu vienas žodžius ten dirba ir jam labai patinka ir tikrai kolekcionuoja ir daug turi. Sveikas, koks tavo vardas? Aistis. Taip, dabar turiu vieną klausimą, kodėl tu ne mokykloje? Nes jau baigiau mokyklą prieš keletą metų, tai dabar su LKL darbuojasi. Rimtai, o...